Žaidimo startas ir LNK kviečia į lovą, kurioje daugybė garsių Lietuvos aktorių. Ar išdrįstum savo antrąją pusę pasidalinti su kitu? Mes pakartosime, kad nu, aš gal kitą kartą su vienu vyrais norėčiau. Tado Vidmanto komedija Lietuviški svingeriai. Man su tėvu sutiks. Spario 25, 18.30, visose Forum Cinemas. Pamatyk pirmas su LNK.